Pradėjom gal, labas vakaras, pradėjom gal ir neblogai varžybas, žaidėm agresyviai gynyboje, gal polimene viskas gavas, paskui gal prasidėjo šiek tiek rotacijų, rytas bišiai kečiau pažaidė ir išmušė mūsų iš tos komforto zonos ir neišpildėm derinių ir susikrovė pranašumo, paskui Lietuvos rytą vytis yra be galo sunku, bet džiaugiuosi, kad antroji pusėje parodėm charakterį, kažkiek sugrįžome tas varžybas, bet dėja teko pripažinti ryto pranašumą. Klausimų žaidėjai? Pauliau, kaip galvojai, su kuo teks ir tuos susikalti, ką galvojai apie rizikijos galimybės metai? Na, čia šiaip aišku, turbūt nepaslaptis, kad Žalgiris yra favoritas, bet kai toks turnyro formatas, vienas varžybos, Lietkabelis yra stipri komanda ir jie gali žaisti su visais, tai sakau, žiūrėsim ir tikrai nebūsim mintise, kad rytoj žaisim su Lietkabeliu. Po varžybų tik bus aišku viskas, bet šiaip manau, kad Žalgiris yra ne tik šiandienas, bet ir viso turnyro favoritas. Tuk, tuk! Kas ten? Simet LT.